Artimiausią naktį debesuota, daug kur palis. Vėjas pietų, pietvakarių 8-13 metrų per sekundę. Vakariniuose rajonuose vietomis gūsiai iki 18 metrų per sekundę. Žemiausia temperatūra 0,5 laipsniai šilumos. Rytoj dieną debesuota, numatomas lietus. Vėjas pietvakarių pietų 8-13 metrų per sekundę. Aukščiausia temperatūra 2,7 laipsniai šilumos. Vilniuje naktį žymesnio lietaus nenumatoma, dieną palis. Žemiausia temperatūra naktį 0,2 laipsniai šilumos. Dieną šils iki 2-4 laipsnių. Šeštadienį daugelyje rajonų sulauksime kritulių, daugiausia lietaus. Naktį pajūryje, dieną vakariniuose rajonuose pietų pietvakarių vėjo gūsiai sieks 17 metrų per sekundę. Temperatūra naktį 1,5, dieną 3,7 laipsniai šilumos.